Avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Imk ir neškis visą kraitę. Švesk su Baltikum kartu. Juk dabar skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik už 49 litus visą sutarties terminą. Baltikum. Visa kraitė dovanų. Ketvirtadienio lapkričio 20 dienos laidoje profesinio rengimo centro pedagogai ir rajono įmonių vadovai aptarė jaunimo bei suaugusiųjų profesinio mokymo problemas ir perspektyvas. Trejus metus Mėgenuose vykęs projektas Gyvenk sveikiau subūrė ir Kėdainių rajono bendruomenės. Šviesiojoje gimnazijoje sėkmės ir lyderystės mokosi ne tik šeštokai, bet ir moksleivių tėvai. Kėdainių profesinėme rengimo centre vyko pokalbis susitikimas su rajono įmonių bei įstaigų vadovais. Tema – testinio suaugusiųjų profesinio mokymo galimybės ir problemos, kurio metu šio centro pedagogai kartu su darbdaviais bei darbo biržos atstovais aptarė, kokių darbininkiškų profesijų poreikis didžiausias ir kaip Kėdainių profesinio rengimo centras turėtų perorientuoti mokymo programas, kad kvalifikaciją įgyję jaunuoliai ar persikvalifikavę suaugusieji galėtų greitai ir nesudėtingai susirasti darbo vietas. Iš tikrųjų daug buvo susitikimo įmonėse su įmonių vadovais, na, o šiandieną mes kviečiame didelį būrį mūsų darbdavių, su kuriais šitas profesinio rengimo centras bendravo ir bendradarbiavo ir anksčiau. Ir jo rėmuose mes kai tik pabandysime padiskutuoti, pakalbėti dviem klausimais. Tai pirmas tas klausimas būtų testinis profesinių suaugusių mokymas. Na, labai tikiuosi, kad ir šiandieną šitame susitikime, kur bus ir įvairūs ir ūkininkai, smulkus verslininkai, taipogi tam tikros išgirsime tendencijos, poreikės mūsų rajono darbdavių ir to išdavoje, manau, kad mūsų profesinio rengimo centras bandys licencijuoti tam tikras programas, kurių reikia suaugusių profesiniam testiniam mokymui. Turim tam tikras programas, kurios yra licencijuotas, na, tai šiaip populiariausios yra statybininkų, apdailininkų, suvirintojų, šaltkalvių, o tokios programos yra populiariausios. Bet taipogi išaiškėjo, kaip, pavyzdžiui, frezuotojų reikėtų, tekintojų, autokaristo, va, tokių suaugusių profesinių testinių programų, kurios šiai dienai ir ateityje bus reikalingos mūsų įmonėms. Didžiųjų rajono įmonių darbdaviai tikino noriai priimantis profesinio rengimo centro moksleivius atlikti praktiką. Tačiau toks pokalbis tikrai naudingas tiek ugdymo įstaigai, tiek verslininkams. Buvom šios mokyklos steigėjai ir mūsų teritorijoje pirmosios pamokos vyko, o paskui už chemijos pramonės ministerijos buvo pastatyta šitą mokyklą ir po kiek laiko atsiskyrė. O bendradarbiaujam ne tiek daug reikalingam žmonių, kadangi labai maža kadrų kaita, bet visi seni darbuotojai, kurie dabar šiuo laiku išeina pensiją, tai paprastai baigia šią mokyklą darbininkai. Kokios profesijos darbininkai ir moksleiviai atlieka kažkokią praktiką? Atlieka suvirintojai, atlieka šaltkalviai, bet dabar tiek daug nereikia. Maždaug 20 darbininkų į metus išeina ir 4 inžinieriai, taip kad va, to žmonės reikia pakeisti. Inžinierių ne problemą pakeisti, o darbininkai daros problemą, kadangi jau darbininkų profesijoje pas mums dirba apie 60 aukštojų išsilavinimų. Taip kad reikia perkvalifikuoti iš inžinieriaus į frezuotoją. Jeigu nori Kėdainiuose dirbti, tai reikia persiorientuoti. Na, iš tikrųjų, tai reikia džiaugtis, kad tokią įstaigą turime ir pakankamai jau jinai ilgai egzistuoja, dirba. Mes bendraujam jau 12 metų. Atlieka praktiką tie žmonės pas mus. Pastoviai, kiekvienais metais, nuo 4 iki 6 žmonių. Mes džiaugiamės tom, kad buvo ruošiami tokie specialistai kaip maisto pramonės. Gal tik tai tokios neturėjo konkrečiai specialybės tokios, kad konkrečiai ar ten virėjas, ar ten kepėjas. Bet iš tikrųjų šitas centras labai labai reikalingas ne tik galbūt kaip maisto pramoninkam, bet ir visokiai pramoniai. Ypatingai gal norėtųsi tik pabrėžti, kad šiandien ruošiami ten yra šaltkalviai, elektrikai. Gal reiktų praplėsti tą visą dalyką, kad būtų specialioje elektronikai, automatininkai, kadangi pasikeitė tie laikai, įrengimai, tobulėja, aptarnavimas irgi
yra daug rimtesnis negu kadaise buvo. Tai kad tokių specialybių reikia, bet tiek, kiek mes turėjome, kiek pagelbėjo to dalyko dalestim, kiek mes pagelbėjom iš savo pusės, kad reiškia įgavo praktikos, šiandien mes džiaugiamės, kad 4 darbuotojai likę dirbti pas mus. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras ir 7 rajono bendruomenių atstovai paruošė sveikuoliškus valgius, dalyvavo renginyje Gyvenk sveikiau. Renginio viešnė Žolinčiaus akademijos prezidentė Danutė Kunčienė akcentavo, kad šeimininkės vietoj riebaus ir daug apdoroto maisto turėtų atsigręžti lietuviškus vaisius bei daržovės, iš kurių galima pasigaminti tiek gardžių mišrainių, tiek užkandžių ir net saldumynų. Šiandien mes kalbėsime apie mitybą, apie gerą maistą. Apie maistą, kuris nesugadina sveikatos, nes daugelis maisto gadina sveikatą. Apie apdorotą maisto, daug rafinuotą, apie labai daug saldintą. Kaip jis įtakoja sveikatą neigiamai. Ir šiandien peržiūrėjau, pasižiūrėjau, žmonės tikrai pasiruošę, kurie va čia dalyvauja. Tai man tik reikės papildyti turbūt, arba mes vieni kitus papildysime. Įtaka gyvo maisto, rudens gėrybių, kurios dabar va nuo iš daržo dar pas mus yra, dar sakyčiau, labai turtingo savo vitaminais, medžiagom ir kaip daugiau jų naudoti, mažiau apdorotų ir mažiau saldinant. Ir ypatingai mityba pagal metų laikus, atkreipdėmėsių žmonės turėtų, kaip įtakoja sezonai, mūsų organus tiesiog atskirus. Kodėl nėra gerai valgyti, kai yra va, dabar jau atvėsęs oras, pavyzdžiui, žalių agurkų, bet čia aš ir nemačiau. Šiandien reiktų valgyti raugintus, sūdytus, reiktų šiandien valgyti raugintus kopūstus, raugintus moliūgus. Reiktų prisiruošti labai daug įvairių miltelių iš moliūgų žievelių, iš džiovintų morkų, iš cukrinių runkelių. Tai yra dideli lobiai ir galima labai daug skanumynų padaryti. Ir šiandien tiesiog mano tortas, kurį atvežiau, skruzdėlynų pavadinau, tai yra labai paprasti dalykai, iš sėklyčių sudžiovinti sausainukai labai skaniai, su medučiu sutepti ir padaryti saldainukai iš įvairių džiovintų vaisių ir uogų. Ir labai pakanka šito, tikrai mes labai daug valgome riebaus maisto ir apdoroto. Tai šiandien manau, kad bus labai puiki dar pamoka ir visiems kitiems pasidalinimas ir aš kiek galėsiu, pasidalinsiu savo patirtimi ir patarimais, kaip ir ką ir su kuo valgyti, kad gerai jaustumėmės. Ketvirtasis renginys Gyvenk sveikiau pirmą kartą vyko mieste. 3 metus iniciatyvą rodė ir pas save sveiko maisto vaišes ruošė Miegenų bendruomenės moteris. Todėl jau visos moka daug įvairiausių sveikuoliškų patiekalų receptų. Mūsų bendruomenės centras jau ne pirmus metus bendradarbiaujam glaudžiai su ajurvedinės virtuvės žinovu Žilvinu Škuraičiu. Nu, dalyvauja ir visa bendruomenė, kartu pasimoko, kaip sveikai maitintis ir paragauja pagamintų pačių virtuvėje patiekalų. Tai mes šiandien irgi norėsime parodyti tai, kas mums tinka, kas paprasta iš tos visos virtuvės Žilvino Užkuraičio, ką mes esame išmokę. Ir jums norėsime pateikti grūzdintus paplotėlius purius su daržovių troškiniu, raugintų obuolių antaninių duosime paragauti ir žalią kokteilį iš visokių vaisių. Mes ir norim paduoti visiems paragauti, ką mes esam jau išmokę, ką patys gaminam, kas tiesiog yra labai paprasta iš tų paprastų produktų, kur galim tikrai kiekvienas pasigaminti. Nes visi naudojame grūdus, daržovės, vaisius, tą, ką mes tiesiog užauginam savo kieme, darže. Rugsėjo mėnesį duris atvėrusioje Šviesiosios gimnazijos sėkmės ir lyderystės mokykloje mokosi 52 šeštokai iš Ryto ir Juozo Paukštelio pagrindinių mokyklų. Gimnazijos vadovė Violeta Liutkienė džiaugiasi, kad šio neformaliojo ugdymo pamokose vaikams suteikiama tokių įgūdžių, kurie skatina juos plačiau domėtis tiek akademiniais, tiek meniniais dalykais. Mokyklų pažangos projektuose 2014 laimėjom finansavimą kaip po sėkmės ir lyderystės mokykla, kaip po visuma, kurioje yra 3 programos. Viena programa tai yra lyderystės ir sėkmės ugdymas, tai šitą programą įgyvendina svajonių mokykla.
Kita programa yra socialiai atsakingos asmenybės ugdymas. Čia dirba mokytojai, kurie baigė tam tikrus kursus ir išklausė paskaitas ir dirba su emocijų išreiškimu per dailę, šokį, muziką. Kitoj sritis tai yra mokslai kitaip. Tai yra dirba mūsų mokytojai, kurie stengiasi tai, ką mokiniai mokosi savo mokyklose, pateikti truputį kitaip. Po naujų metų jis robotika, tai yra programavimas ir konstravimas. Toliau eis į matematiką gyvai, tai yra matematika ne per teoriją, bet per žaidimus ir kitus dalykus. Taip kad šiai dienai mes turim tris grupės, kuriuose mokosi vaikai iš Paukštelio ir Ryto pagrindinių mokyklų. Ir turime 52 vaikus. Paskaitas apie lyderystę ne tik moksleiviams, bet ir jų tėveliams vedęs šeštadieninės svajonių mokyklos vadovas Laurinas Peškaitis minėjo, kad neformaliojo ugdymo programos suteikia vaikams žinių, ugdančių juos aktyviais ir sąmoningais savo ateities kūrėjais. Šį pusmetį mes įgyvendinam pirmą svajonių mokyklos programos semestrą, jisai vadinasi Išmok mokytis. Iš viso 32 valandas ir mes praktiškai dirbame su atminties lavinimu, greituoju skaitimu, emocijų valdymu mokantis, gebėjimu sukurti tam tikrą atsipalaidavimą ir balansą savo smegenyse, kad geriausiai būtų rezultatai. Na, 8 skirtingi dalykai, kurie tam, turi tam tikrus tikslus, o pagrindinis yra įgūdžių formavimas. Vėliau po naujų metų mes lavinsim bendravimo kompetencijas. Tai yra semestras vadinasi Aš ir kiti, geriau pažindami save, savo charakterį ir geriau pažindami savo aplinkinius žmonės. Nesvarbu, ar tai šeimos nariai, ar klasiokai, kad geriau juos suprasčiau ir lengviau užmėgsiu psichologinį kontaktą. Trečias pusmetis bus skirtas verslui, bet verslas nėra tik tai finansinių įgūdžių formavimas, bet ir platesnio požiūrio formavimas apskritai į šitą sritį, yra į finansus ir jų vietą gyvenime. Tai 4 iš 8 užsiėmimų bus žaidimo pavidalu. Stalo žaidimai, mokomieji stalo žaidimai, kur aš fiziškai realiai skaičiuoju, vedu balansą. Iš to mokinuosi, bet visą laiką mes sustosime ir vedantysis lektorius užduos klausimus. Kuo tai susiję vat, su mano realiu gyvenimu, kur tai konkrečiai galiu pritaikyti. Ir jeigu, pavyzdžiui, visą savo laiką gyvenime skirsiu pinigų uždirbimui, tik tai verslam kažkokiem darbui ir panašiai, tai visą laiką vat, laiko mažiau lieka šeimai. Sveikata kenčia, draugai kenčia, tai kaip palaikyti tą gyvenimišką balansą ir harmoniją. Paskutinis bus 4 emocijos ir tai yra giluminis savęs pažinimas per įvairius praktinius metodus. Vienas bus joga, juoko joga, kovos menai, dailė, šokio terapija arba šokis, patirtiniai metodai mieste. Tiesiog eisim, darysim, išeisim šiek tiek iš savo komforto zonos, galbūt nelabai malonės užduotis su nepažįstamais žmonėmis vykdysim, bet taip pažinsim save įvairiose situacijose, įvardinsim savo kylančias emocijas, išmoksim atpažinti jas ir tokį sąmoningumą, pasitikėjimą, motivaciją didinsime. Kėdainių Nevėžio klubas sulaukė pastiprinimo į savo gretas pasikvietęs jaunąjį kėdainietį Justą Tamulį. Praėjusį tarp sezonį nusprendęs pradėti legionieriaus karjerą, Justas Tamulis rugpjūčio pabaigoje sudarė sutartį su antroje Ispanijos lygoje kovojančiu klubu. Prieš tai Justas Tamulis atstovavo Kauno Žalgirio dublerėms nacionalinėje krepšinio lygoje. 2013-14 metų sezone jis per vienerias rungtynes vidutiniškai rinkdavo po 14 taškų, atkovodavo beveik po 3 kamuolius ir atlikdavo apie 2 rezultatyvius perdavimus. Justas Tamulis debiutuoti Nevėžyje turės galimybę artimiausiose Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse, kurias Virginijaus Sirvydžio auklėtiniai žais ryt penktadienį Prienuose. Su savo komanda Eurolygoje. Keliauk su Klaipėdos Neptūnu į Graikiją. Užsisakyk Baltikum skaitmeninę kartu su Viasat Sporto ar Viasat Kombo paketu ir laimėk įspūdingą kelionę 2 į Neptūno rungtynės su Pirėjo Olympiakos Atėnuose. Sužinok viską baltikum.lt. Palaikyk savus Eurolygoje.
Lapkričio 30 dieną 14 val. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos švenčiančios 40 metų kūrybinės veiklos jubiliejų koncertas Vilainiai Vilainiečiams. Kompaktinės plokštelės Kol mes visi pristatymas, Antano Mikolausko ir Remigijaus Poderio knygos Nukalkim pasagėlę pristatymas, renginys nemokamas. Gruodžio 4-ąją 18 val. Kėdainių kultūros centre Ingos Valinskienės ir grupės Alibi gyvo garso koncertas. Kėdainių kultūros centre lapkričio 29 dieną 13 val. Kėdainių rajono seniūnijų kultūros ir meno dienų baigiamasis koncertas. Koncerto svečias dainininkas Liudas Mikalauskas. Kėdainių daugiakultūrėme centre lapkričio 26 dieną 17 val. Parodos Gražina Konstancija Remeikaitė kostiumas atidarymas. Paroda vyks iki sausio 7 dienos. Lapkričio 28 dieną 16 val. Švedų kino vakaras su švediška meilės istorija. Rengėjas Kėdainių lietuvių ir švedų draugija. Renginys nemokamas. Lapkričio 23-ąją Kėdainių arenoje Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio atviroji 24-oji taurė. 14 val. Pasirodys jaunimas ir veteranai. 17 suaugusieji. Tik šį lapkritį. Tik su Baltikum. Gali laimėti kultinio Fox serialo vaikščiantis numirėliai iš gyvenimo kuprinę. Visa žaidimo sąlygas sužinosi balticum.lt. Jie vis dar gyvi, o tu? Einu namo ir nežinau, kada pareisiu. Tamsi naktis. Nepraleiskite progos ir atvykite lapkričio 26-ąją 18 val. Į Kėdainių kultūros centrą, kuriame Juozas Erlickas pristatys naujai paruoštą programą Ne visi namie. Šioje programoje vėl susitiksime su pamiltais herojais – Juozapu, Daumantu ir Vytautu, šįsik labai pasikeitusiais. Juozapas jau atgavęs atmintį, prisimena viską, kas jam buvo nutikę ir drąsiai pasakoja žiūrovams. Kieno pusė Daumantas, kas jį sieja su ta penkta iš kairės nežinomąją žiūrovę. Ar ne jinai yra toji, kuri žino Juozapo paslaptį. Visa tai rūščių istorinių įvykių fone, rusai jau užkulėsiuose. Įtampa auga. Einu keliu, o kelias dingsta. O krūmo nieko, o už krūmo krūmas.